teisim tėvų kolendui visus stabdžių diskus. Čia nudažym dar padengim, kad taip greit nesirūdytų. Čia dar stavkiai sudėtos, reiks jas nuimti ir greičiausiai atgal nedėsimės jų. Atsisuko rastavkį nesunkiai, na, ta prasme, supuška, paėgė atsuk, nereikia čia kankintis, tai puikų mėlis. Čia dar kas man patinka, ant japonų būna palikti tokie, vat, taškiukai, nu, sriegiai tiksliau yra stabdžių diskuose. Tai taip labai nesunku stabdžių diską nuimti, tiesiog varščiukus susuki, tiesiog suki, punkštą čoką, nereikia daužyti su jokiais plaktukais. Taigi radom nelabai gerų dalykų, surūdėjęs cilindriukas, tai reikia cilindriukų, rem komplektų, nes dabar nestringa, bet kadangi dabar vaikščioja ta vieta greičiausiai kur nesurūdėjus, kai sudėsim viską naują, susispaus cilindriukas ir ant rūdžių nelabai gali vaikščioti, netgi leist gali, vienas žodžiu, kad kokiu atveju reikia perrinkti. Tai bent jau šitą, dabar jį reikia susižiūrėti visus kitus ir čia nieko nekeisim šį kartą, nebent jeigu priekį bus gerai, tai priekį keisim. Susipirksim, kurių reikia ir kitą kartą pakeisim šitus ir tada jau diskus. Dešiniai pusėje taip pat surūdyje. Taigi susipirkom Land Cruiserių cilindriukus, gale cilindriukus, supranti visko, kur reikia čia tuos fiksatorius, krypinčių, nes vienas reikėjo pjaustyti, buvo įstrigęs normaliai, šitas irgi normaliai, bet ar išsikali. Kaladės blemba irgi čia įstrigę vėlė kaip. Matyt, nebuvo išvalyta paskutinį kartą, arba čia labai senai keistas, bet kiek žinau, nėra taip labai senai keistos jos tos kaladės, taip kad čia bus neišvalyta normaliai, tiesiog manau. Dabar prasivalysim su dildukėm tas paviršius, kad kaladėlės lengvai lystų. Aišku, naujos, čia tik tai senus galim pasibandymai pasižiūrėti paskui. Ir ką, tada reiks cilindriuką vieną čia perrinkti, gal visus, nežinau net dar. Žiūrėsim, kaip čia atrodo. Štai išstumėm cilindriuką su savo puikioj būdu. Trys galvutės čia, kad štai cilindriukai nesispaustų. Čia toliau su replėm laikė. Jau geras paspaudė pedalą, sprendė ir iššovė tas cilindriukas, kurį mum reikėjo iššaut. Štai mes matome, kaip jisai fainai yra parūdėjęs. Tai žodžiu, keisim šitą vieną. Kitus pasiliksim ateičiai, jeigu ką. Nu, tiesiog nematau prasmės tiek, kuo puikiausiai vaikščia, be jokių tai supranti blogumų. Tai vat, pakeisim vieną cilindriuką ir viskas. Dar bus trys ant zapaso, gal kitą kartą reiks anos pusės, kokį vieną keisim, nu, kas čia žinau. Na ir priekį pakeitim, o galą pasiliksim, manau, kitai dienai, nes miškį jau, taip sakant, po 11 valandų, miškį vėlai čia pradėjau, bet viskas sklandžiai, taip sakant, miškį pralikėm, kaip matau, pagal tuos garus, tai miškį gal per daug pralikėm, ne, šiaip viskas normaliai, tiesiog tie dažai, manau, jie sudžiuvinėja iki galo, kadangi ten lyg tai buvo parašyta, kad tik tai gavę temperatūros normaliai sudžiūsta. Čia kažkokie kiti nedinitrolio buvo naudojęs. Na ir perrinkinėjom galinį suportą. Išspaudėm cilindriuką, aišku, naujas štai čia. Viskas turi pavykti puikiai, kaip ir visada realiai pavyksta, nes dar nebuvo, kad nepavyktų perrinkti suportų. Štai yra be pusės pakeistos cilindriukai, viskas tvarkoja. Tik tai dabar, manau, palauksim mes biškį, kol saulė nebus tokia kaitri, nes čia neįmanoma dirbti. Na ir panašu, kad rankinio kaladžio dar lika normaliai viską čia. Štai mūsų diskas iš vidaus dar fainiau atrodantis negu iš išorės. Rankinio plotas surūdėjęs, pliko metalo niekur net nėra. Žodžiu, sudėjus naujus diskus turėtų būti viskas labai fainai. Čia dar biškį propitaliausim su oru visus tuos brudus įstrigusius. Iškart gražiau. Na šitą šuniuką vadinamą reikia susitepti tuo pačiu. Taigi abi pusės jau baigtos surinktos pilnai viskas. Liko tik tai dar norint normaliai. Laukiam biškį Eriko, kol atvarys ir tada, kai norinsim, pralėksim, pažiūrėsim, ar viskas gerai. Kas turi būti gerai, nebent. Gali būti dar toks variantas, būna kartais, kadangi čia dar kaladėlės, tos yra būgninės vidui rankinių. Žodžiu, būna, kad šita skarda čia kažkaip, nu, tiesiog nuo korozijos ten biškiai pasipūtus būna, ar pasilankščius kažkokia, ar kažkas, būna, kad liečia diską, taip kad, nu, tiesiog tokia yra galimybė, tai uždėsim ratą, viską, dar uždėjus ratą, prasuksim, pažiūrėt, ar neliečia, nors vis tiek kaladėlės rankinio dabar, kai yra sutemtos, tai vis tiek garsas bus kažkoks tai lietimuose, taip kad, nu, tiesiog reiks pralėkti ir pažiūrėt, kaip ten kas. Na ir teko vėl sardyti, kadangi čia liečia, čia kaip matot yra keura, aš biškį nepastebėjau, kad čia taip yra pradėlė, nu čia nuo senų diskų, smėga kažkodėl šitos vietos, nu čia automatiškai, kai spiruoklį kaladėlę pritraukė, šičia ir šičia, tai šitos vietos yra palinkę kažkodėl, tai
čia atrodo tas metalas storas, viską, bet nežinau, šiaip antrą kartą jau šitas dalykas su šitu susiduriu, kai uždedi diskus naujus ir čia liečia, vat matosi, čia irgi pradėjo trinti. Tai žodžiu, nežinau, antrą kartą susiduriu ir antrą kartą Japonas. Tai kažkur jie čia kažką biškį nenuskaičiavę greičiausiai, nežinau. Bet esmė, kad nu, tiesiog pasiėmė tokį, tarkim, daiktą ir su plaktuku tuk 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 viską aplinkui visą ją atmuši atgal į vietą. Ir viskas būna čiki, nieks neliečia, na pusę jau padariau. Galimai aptikau lygelę susijusią su N525354 varikliais BMW benzininiais, kur yra būtent elektrinis aušinimo siurblys. Taigi matom, čia varva žodžiu niekaip neina normaliai pamatyti per kur, bet esmė tame, kad virš siurblių nelabai kur yra, kur galėtų leisti ir šiaip visur viskas sausa viršui. Na ir štai mūsų išimtas vandens siurblys. Ir šiaip netaip aptikau įtrūkimą, kuris labai prastai matosi. Taigi panaudojus tokią technologiją, kurią sukonstravau, padaviau tiesiog slėgio į sistemą ir pasimatė, kad ten burbuliuoja. Štai čia turime du siurblius, kurie lygiai toj pačioj vietoj įtrūkė. Kadangi iš tokio siurblio jau naudos nėra, tai sugalvojau išardyti, normaliai neišsardyti, čia bandžiau gręžti varščiukai kažkokį įstrigę, čia užklyvoti ar kaip. Taigi išlupau velniop. Biškį nusirovė čia kontaktai, bet kaip ir sakiau, koks skirtumas, iš to siurblio jau naudos jokios. Dar čia matome visokį protą to siurblio, čia ne tai, kad tik variklis stovi. Tokios aušinimo sistemos norinimo procedūra yra visai kitokia nei paprastai BMW. Reikia paleisti, sakant, per kompą programą. Na, šiaip galima ir pačiam paleisti, tiesiog pasiskaičius šitą instrukciją ir palikti norinimą kažkur tais 5-10 minučių, taip jau bent jau primečiau, kad užtenka. Žiauriai patinka man šito BMW vairiukas, čia tiksliau vairo kolonėlė tokia įdomi yra įdėta, kur, taip sakant, susisuka vairas žymiai greičiau nei paprastai. Čia vat pilnai į vieną pusę susisuka, o čia pilnai į kitą pusę susisuka. Tai praktiškai beveik dvigubai mažiau sukt vairų reikia ir žiauriai fainai taip jisai jautriai reaguoja. Turim čia tokį E9 su 1.8 dizelinių varikliuksų ten kaip ir skaitosi. Ir žodžiu, čia toksai vat yra įtrūkimas pasidaręs, atsiradęs ir labai fainai visas dugnas apsišikaliuojas tepalais, nu, aišku, ir variklis nuo pat viršaus, jėga į pat apačią, ten žodžiu, visas dugnas, variklis ir taip toliau. Taigi ką, reikia dangtelių. O, dar čia atrodo, gal ir žemiau dar yra įtrūkimas. Žodžiu, kol kas pirmą kartą matau šitą variantą, bet ja, nežinau, gal čia kokia lygelė tuoj išpaus. Na, bet ir ši čia kaip ir trūkia, ar čia, nors čia kai kurie yra. Pavyzdžiui, kaip čia vat yra liejimo tokio vat siūlės, o ši čia vat, tai toks velnė, žinau, gali būti, kad ir įtrūkimas. Čia tai konkretus įtrūkimas, matosi net šiek tiek tarpelis, čia irgi toksai labiau įtrūkimą panašus. Nu, iš tikrųjų, kartais sunku susigaudyti, kur yra tikras įtrūkimas, kur ne. Aišku, galim pasitikrinti pakankamai paprastai užpurskusią, kokio nors tokio, supranti, burbuliuojančio šiek tiek dalykų, kaip čia pavyzdžiui varžtų atlaisvintojas. Na ir pūstelt oro iš kitos pusės ir turėtume matyti burbulus. Kaip matyt, taškosi neblogai. Na, o tarkim žemiau čia. Čia žemiau irgi matom, nori tas skytis, va. Reiškia, čia tikrasis įtrūkimas. Toliau šitoje vietoje dar galim pažiūrėti, kaip čia yra. Ar čia įtrūkimas ar ne. Ir taip, čia irgi yra įtrūkimas. Kaip matot, burbuliuoja. Taip, kad nežinau, kaip čia taip įmanoma, bet čia yra trys įtrūkimai. Nors aš įtariu, kad jie tikrai ne šiaip savo atsirado, čia kažkas turėjo tikrai atsitikti, čia būtų vienas įtrūkimas ten kažkoks nuo gamyklinio tokio broko, nežinau. Nors yra vienas dar dalykas, kad mačiau krastos puslapį pakeistas yra kodas detalės, tai gali būti, kad jinai atnaujinta tą detalį, nes galbūt, tarkim, jie trūkinėjo šitą dangtelį, nu, bet nežinau, būna, kad ir šiaip savo pakeičia tiesiog. Čia dar toks kaip variantas, galbūt kažkada buvo nutrūkę šito variklio grandinį ir tada jinai čia paukštelio per tą dangtelį, atsirado tie įtrūkimai, tai tada viską paaiškintų. Nes grandinė atrodo kaip ir apynauja. Tokia, sakyčiau, šviečianti, tai yra tikrai šansų, kad čia jinai keista.
Nors aišku irgi sunku pasakyti, kadangi pati grandinė pastoviai sukasi malas, tai nebus nieka tikrai tokia juoda, kaip čia, vat, pavyzdžiui, priaugia, čia tiesiog, kur tepalas nuteka ir visokiai, kai būna, tarkim, retai keičiamas, tai nuodai guliai tie tiesiog užsistovi vietoje ir susėda. Tai čia dabar, kadangi jau žmogus vis tiek, manau, dažniau keis normaliai tos tepalus, tai turėtų išsiplauti viskas per kiek laiko, tiksliau, nu, išsiplaus. Tik tai reiks gal porą kartų tepalus dar pakeisti, kad čia prasiplautų normaliau. Buvo čia fainas fokusas, suprantai, nenorėjau atsisukti vamzdelį, sukausi kartu su varžtu, žodžiu, tai aš kaitinau. Ir taip gavosi, kad čia, suprantai, taip stiekiai suvaikščiau, kad nušovė iš langutę, tai toks šūvis buvo normalus, sakyčiau, efektas fainas, na, bet svarbiausia, kad dabar atsisuko vamzdelis. Štai ir kolega surinko anksčiau minėtą 1.4 superchargeris plus turbina.